vaikas iki metų serga ir serga ir serga. Tai jis išsikapsto iš kokios nors logos, tai pat pradeda kitą lygą sirgti. Tik tai jis vėl išsikapsto iš kokios nors lygelės ir vėl. Ir mūsų visuomenės sąmonėje yra tokia nuostata, kad mažas vaikas mažam vaikui privalu sirgti. Kad mama pastoviai turi su vaikučiu sėdėti namuose, turėti nedarbingumo lapelį ir taip toliau ir taip toliau. Na ir kai laukiuosi vaikų, aš turiu jų du, vienam yra 4 metai, kitam yra 2. Pirmiausia, tai aš prieš nėštumą pagalvojau, vis tik tai reikia išvalyti savo organizmą, kad vaikas auktų ne kažkokiu paplavų duobėj, o kad vaikas auktų iš tikrųjų sveikose iščiose. Ką aš padariau? Aš pabadavau 19 dienų. Išvaliau visą organizmą ir iš tikrųjų, kai laukiausi pirmo savo kūdikio, aš tikrai jaučiausi labai gerai, labai gerai. Maitinausi tik vegetariškai. Nueinu į moterų konsultaciją, nes reikėjo nedarbingumo lapelio, dekretinės atostogas apiforminti. Gydytojai susiėmė už galvos, kaip tu čia, vegetarinė mityba, nėštumo metu ir taip toliau, numirti, vaikas nesveikas bus. Na, vienu žodžiu, visokie gąsdinimai. Paskui jau iki tokio laipsnio, kad uždaro mane kabinete, iškviečia greitąją pagalbą ir veža mane į ligoninę gydyti. Nuo to, kad, taip sakant, kitaip aš mąstau, vadinasi, mano psichika yra kažkokia netokia, kad aš maitinuosi vegetariškai netgi nėštumo metu. Jūs dabar sveiki ir gerai mokysi. Ačiū labai. Tačiau Palangos sveikatos mokyklos dėka sveikuolių sąmonėje vyko nusistovėjusių ir įprastų normų bei vertybių perkainojimas. Tokių pavyzdžių daug, pavyzdžiui, einu ir vaik saka, tėtis saka, kaip jis gerai gyvena, kokia pilį, sakau, labai blogai jis gyvena. Jis iki stotelės negali nueiti. Aš galiu pasakyti, kad aš šiandien tikrai laiminga. Kai aš matau tiek žmonių, kurie sveikai gyvena, reiškia visas tas darbas, kurį mes visi darėm, kad visų dainėm tikrai nenuėveltų ir aš labai džiaugiuosi jūs matydama. Pirmą kartą Lietuvoje apžymėta pasaulinė ligonių diena. Ir deja, ligonių Lietuvoje yra daug. Ir kokios priežastys neanalizuosiu, nenusakysiu, tai nesveika gyvensena, apie ką mes gerai žinom, tai bus nelaimė, vaikai serga ir taip toliau. Ir aš nuoširdžiai linkiu, kad kitais metais tai bus pasaulinė ligonių diena. Kad jūs niekada nebūtumėt ligonių tarpe, kad būtumėt tų tarpe, kurie lankys ligonius. Mano sielai šiandien šventė, mano sielai šiandien šventė. Valio! Šventės Palangos sveikatos mokykloje tapo neatsiejama sveiko gyvenimo dalimi. Sausio 1 dieną – solidarumo su pasaulio sveikuoliais maudynės. Maudynės Velykų rytą, 30 minučių prieš patekant saulei, nes, kaip sakoma liaudies išminties, toks žmogus 30 metų neserga. Bėgimas į Anykščius, į Laimės žiburį. Jame dalyvauja apie 1000 žmonių. Vasaros pradžioje anūkų, senukų ir tėvelių žaidynės. Vidurvasarį turizmo stovykla.
Advento šventė lydima bėgiojimo per žarijas. Taip pat plačiai išgarsinta Palangos ruonių šventė rengiama vasario mėnesį nuo 1992 metų. Joje dalyvauja apie 2000 sveikuolių iš visos Lietuvos. Kadangi čia turbūt matot, truputį neapskaičiavau. Ledai yra ledai, bet tai neturi viską jokios reikšmės. Svarbiausia, kad kūnas to norėjo, buvo truputėlį balsas, bronchai, man taip. Vienu žodžiu, kūnų reikalingas buvo stresas, kad palikti visas lygas jūroje. A namie irgi maudotės? Būtinai. Ir kurgi jūs taip žiemą ekite randa? Mūsų yra ežeras labai geras, jau net geriau negu kaip jūra žiemą. Bet vis tiek atvažiavo, dėl to, kad daug žmonių susirenka, kad smagu. Atvažiavo jūrą pažiūrėti, jūrą įsimaudyti. O vasarą irgi būna? Būtinai kiekvieną šventį stengiamės dalyvauti. Jėkite lipat. Kas tai būtų, aš neturiu savo teatrą. Po dušo, ko aš nedėjim, mes po 2-3 kartą. Šalto dušo. Ir sveikada nesiskundžios. Mano sveikata, aikas viena, gerin, gerin, padėt man viskas. Bet apie grūdinimo naudą mokslininkai padarė nemažai išvadų, kurių keletą pateikėme. Palangos sveikatos mokykloje taikoma sveikatos stiprinimo metodika yra viena efektyviausių siekiant greičiau atkurti žmogaus adaptacinės galimybes. Tyrimais patikimai nustatytais ankstyvo senėjimo greičio sumažėjimas, ypač veiksminga grūdinimo sistema žmonėms iki 35 metų. Padidėjęs kortizono insulino indeksas rodo esant padidėjus ir efektyviau naudojimus žmogaus adaptacinius rezervus. Specialus grūdinimosi kompleksas parengtas Palangos sveikatos mokykloje pagal biologinius, psichofiziologinius ir biocheminius kriterijus yra perspektyvus ir rekomenduotinas plačiai praktikai. Palangos sveikatos mokykla žavėtasi ir peikta.
Joje apsilankė daug valdžios vyrų ir moterų, kurie negalėjo pagyrimų ir pažadų. Lietuvoje turėtų vyrauti naujas požiūrės į gyvenimą. Ir jeigu žmogus propaguoja sveiką gyvenimo būdą, per jo karjerą valdininko, administratoriaus, gamybininko, politiko, auktų ir žmonės vertintų tai kaip didelį indėlį į nacionalinę kultūrą. Ir to būtų verslininkas, matydamas sveiką darbininką, administratorius, matydamas sveiką tarnautoją, politikas, matydamas sveiką tautą, žinotų, kad jis kitaip negali. Negali kitaip elgtis priimdamas į darbą, negali kitaip elgtis priimdamas politinius sprendimus, negali kitaip elgtis priimdamas tokius sprendimus, nuo kurių priklauso Lietuvos fizinė, daugumos žmonių fizinė kultūra. Kviečiu visus kartu prabėgti. Iš tikrųjų būtų smagu. Mes anksčiau sportuodavom, turėdavom Kauno gydytojų veteranų futbolą, Vilnius Kaunas. Dabar norim atstatyti visokias varžybas. Aš manau, kad tikrai mes turim būti pavyzdžių. Aš žinau, kad ateina planuoja didelį operaciją, tai aš keletą dienų prieš duodu savo didesnius krūvis, kad ištuvėtos 5-6 ar kartais 10 valandų. Ką jūs manot apie šitą sveikatos mokyklą Palangoje? Nu, gėdai medikų, kad ne mūsų iniciatyva. Bet aš manau, kad dabar reikia visi kairopai plėsti. Tai yra dalykas, kuris turi tautai didžiulę reikšmę. Dabar, kada vyksta genocidas, ekologinės bėdos visur, aš manau, kad tik tai dabar galima, kada iš apačios patys žmonės bus užinteresuoti savo sveikatą, bus ir rezultatai. Bet tas turi plėsti, apimti visą Lietuvą. Ir reikia statyti visio kaip Lietuvo tautos išgyvenamumą. Arba sveikata, arba viso, ko siekiam, nepasieksim. Temperatūra normali. Tokia, kokia reikalinga, kad gaiviai pasijustum ir atvėstum po bėgimo. Ar jūs dažnai, pavyzdžiui, na, žiemos mėnesiais įlenda, taip sakoma, į Baltijos jūrą ar į kokį nors ežerą? Šiemet buvo pirmas bandymas, bet jis nesunkus pasirodo. Svarbu psichologiškai nusiteikti, turėti tokią nuostabę kompaniją, kaip šie žmonės, kurie atvyko į sveikatos mokyklą. Ir tokius puikius vadovus, kaip Katenis ir jo komanda. Tai kaip, ponas ministre, ar susiformavo dabar galvojai tautos sveikatinimo idėjos rimtos? Praplovė biškį jūrą. Ne, tai, kas čia daroma mokyklai, kaip žinote, jau pas mūsų buvo susiformavę prieš 5 metus. O tai, kad reikia čia padaryti žymiai geriau, kas liečia iš valstybės pusės padėti ir mokykloje žmonėm, tai akivaizdu, aš manau, vienom jėgom su žmonėm, su nuomonėm galima bus ir vyriausybė ir Seime. Ne tai, kad paprašyti, bet netgi pareikalauti. Kurie gilia, čia mokesčių mokėtojai. Deja, realybė buvo kitokia. Dabar, praėjus 10 metų, kai Lietuva be atodairiškai siekia įstoti į NATO, žlugo mitas, kad mes būsim visiškai laisvi. Bankrutavus daugumai bankų, žlugo ir kitas mitas, kad mes būsime turtingi. Ir liko gyva tik viena svajonė, kad mes galime išsaugoti savo sveikatą. Jūs susirgote labai pavojinga liga, nepagydoma liga. Ruonių liga. Galiu pasakyti, kaip gydytoja, bus remisijos, bus paumėjimai, bus pablogėjimai. Jūs nusitėtis visada, tada grįžtite atgal. Ką aš tada kartuosiu, ką visi pasakėt? Mano sielai šiandien šventė.